Na ką, sveiki visi. Šiandien dar vienas naujas siuntinys. Pabandysime išpakuoti. Taip, čia turėtų būti, jei neklystu, pakrovėjas berods. Ai, ne. Ai, gavau, jo. Taip, čia mato toksai raktų pakabukas su Lufthansa. Nu, raktams galima, nebūtinai raktams, galima ten naudoti. Ant kuprinės kai kurie užsikabina, matot dabar, taip, kai kurie ant kuprinės užsikabina. Man patinka tokie dalykai. Ir tas logotipas toks, oi, nematot, logotipas toks pasiūtas, tai turėtų ilgai laikyti. Taip, kitas yra, nu, nežinau, čia galima įvairiai sugalvoti, ar tai kokį. Raktus, ten būna, žinot, darbo ten tą kortelę, kur, žodžiu, į darbą patekti, praėjimo kortelę, ne, ten tą, taip, Lufthansa, nu šita taip tokios prastokos kokybės, dažnai būna čia išsiardo ties tą siūlę, ten kokį mėnesį panešioja ir pasibaigia, nu nežinau, gal šį kartą bus geras. Taip. Tai ką, tai įdėsiu nuorodą, kaip visada. Šį kartą buvo trumpas išpakavimas ir iki kitų kartų.